Sveiki visi. Šiandien filmuoju savo vlogą naują. Važiavome į Ignaliną. Tiksliau, aš atvažiavau vienas. Tai va, pasitreniruosim dabar, atvažiavome į Lietuvos žiemos sporto centrą. Va. Laukia šūdinas oras. Nu, bet vis tiek reikia pasitreniruot. Tai va, nu dabar manęs laukia valandos 20 turbūt treniruotė riesadėmis per lietų. Gero žiūrėjimo. Yra 5-6 minutės. Tai purvinoka truputį trasa gaila. Tai galima važinėti tik ten tą pagrindinę ratuką, kur 1-5 km. Nes va, visur kitur realiai va tokia va būklė. Daug lapų, spiglių. Slidu ir pavojinga realiai važiuoti per juos, tai nerizikuosim ir važinėsim mažoj trasoj šį kartą. Nu, žinokit, nemeluosiu, bet ir čia slidu. Ne taip kaip miške, bet va, padariau porą sprinto atkarpėlių. Nu, tai tikrai jaučiasi, kad slidu atsiskiri. Praslysta, yra pats ratukas visas. Nu, bet padariau porą atkarpėlių. Tad jis jau truputį ne toks mėguisas truputį buvau. Tai va, baigiau treniruotę. Eisiu persirengt. Riedučius palieku va čia truputį. Laukia, kad apdžiūtų. Tai va. Sėdžiu, laukiu, kol atvažiuos tėvai. Tėvai pasims nusiveš mane į kaimą, ten pasidarbuosiu truputį. Tai va. O dabar va, galiu parodyti, kokia graži rūbinė čia. Va, ten netgi langas išdaužtas. Tai va, jeigu išlikote iki dabar, tai ačiū. Ačiū, kad žiūrėjot. Ir iki greito.